Labas, sveiki, mėlyjeji. Gera jūs vėl sutikti čia. Džiaugiuosi, kad esat. Ir mes toliau darom tą permainų vėją. Ir šiandien būsit jūs dalyviai vieno eksperimento. Manau, kad jūs taip pat kažko panašus į mane ir mėgstate eksperimentuoti. Taigi šiandien bus kortų skaitimas ta pačia tema, kurią ką tik tai dariau aš rusų kalba, bet dabar tema ta pati, kortos tos pačios, tik tai kalba kita, taigi pasižiūrėsim, kaip atsiskleis šita tema apie blokus, nes jūs, kiek suprantu, irgi daug dirbat su savim, daug ar mažai, kiekvienas pagal save, bet pastebit, kad tie pokyčiai vyksta lengvai, kad tas programas pagaunat ir taro kortų skaitimai yra vienas iš būdų pagauti tas tokias kenkėjiškas programas, blokus ir to pokyčiai vyksta lengvai, bet aš pagalvojau, kad taip pat mes lengvai prisigaudom vėl naujų blokų, visokių kliūčių susikuriam ir pasižiūrėsim, ką mylinti visata mums pasakys, šviesos jėgos, kaip tai atrodo, ar mes jų susikuriam tos blokus taip pat lengvai, kaip ir atlaisvinam ir kokį patarimą mums duos. Ir tas eksperimentas tuo įdomus, kad kortos tos pačios 7 energijų ir žvaigždžių taro bei mūsų įkvėptos taro. Ir skaičiau šitą temą rusų kalba, o dabar bus lietuvių kalba ir pasižiūrėsim, kaipgi čia išsidėlios, ar bus kažkas skirtinga, ar apie tą patį. Ir ištrauksiu vieną orakulą 7 energijų pradžiai, pasižiūrėsim, apie kągi čia kalba eina. Taigi, tai dėkingumo jausmas pirmą kartą. Tai matosi, kad toksai kvietimas būti dėkingam už viską ir visada, nes galiu pasidalinti, kad šitas dėkingumo jausmas tai buvo mano atradimas, kokia tai magija ir kaip tai atveria visas duris ir kaip tai padeda susitaikyti ir su savim ir pažvelgti į pasaulį tomis meilės akimis. Taigi toks pirmas kvietimas ir matau net čia likti kažkokią širdį, kad taip, tai yra meilės, tai išraiška tos besąlyginės harmonija, kad toks kvietimas susiharmonizuoti su pasauliu, žvelgti į pasaulį meilės akimis ir būti dėkingam visiems už viską, kad daug visokių praktikų ir tai padeda žmonėms priimti save, priimti pasaulį, atsiverti, susiharmonizuoti, gyventi gausoje, nes kai žmogus dėkingas už tai, ką jisai turi, tai jisai ir laimingas, jisai ir pajaučia tą tikrąją gausą, nes jeigu tu galvosi, kad vis tau mažai ir skūsiesi, tai net didžiausi turtai tavęs nedžiugins, bet kai tu pradėsi dėkoti už kiekvieną gėlės žiedą, už vandens stiklinę, už šypseną, už tą orą gurkšnį, už saulės spindulį, tai ir pamatysi, koks nuostabus tas pasaulis, nes mes čia ir atėjom išmokti, patirti, priimti, pasimėgauti tuo, kas duota, nes jeigu tu svajosi apie kažkokias žvaigždės ir tai prabėgs tavo visas gyvenimas, o gal tau po kojom perlai ir smaragdai ir deimantai gulės, jeigu tu nepasidairysi ir nepamatysi jų ir nepatirsi to, kas tau skirta. Taigi kvietimas apie tą dėkingumą, apie tą meilę, susijungimą su viskuo, su savimi. Ir pasižiūrėsim, kaipgi čia yra su tais blokais, ar kūrėmės patys tos blokus taip pat lengvai, kaip ir mes jų atsisakom, kaip juos mes išlaisvinam. Taigi kokia situacija dėl šitų blokų, dėl šitų kenkėjiškų programų ir ar yra tos kliūtis ir toliau pasižiūrėsim, kaip atlaisvinti kelią ir koks rezultatas tada lauktų ir kas toliau tada mūsų laukia ir koks mylinčios visatos, kurie absoliuto patarimas šio klausimu. Ir čia ant kaladės dugno tai yra mėnulis
ir tai yra apie pasąmonę. Ir pasižiūrėsim dar kito kortų kaladę, kokių energijų, kokių prieskonių čia mums pridės. Taigi, kokia situacija dėl tų blokų programų ir ar yra tos kliūtis, tie blokai ir kaip atsilaisvinti ir koks rezultatas tikėtinas ir kas toliau laukia. Ir visatos kūrėjo patarimas. Ir čia yra karalius kardų. Taigi matosi, kad kokia ta situacija, kad tai yra pasąmonės reikalas, kad tie visi įsitikinimai nusėda į mūsų pasąmonę ir kad tai yra mūsų proto kūrinys, nes karalius ant kaladės dugno, karalius kardų, tai yra toksai protas ir matosi, kaip čia susikūrė, kaip mes ir atlaisvinam, dirbdami su tą pasąmonę, taip pat mes ir sukūrėm, vėl sumastydami ir nusisdami į tą saugyklą duomenų, tą bazę. Ir tada mes jau duodam komandas ir mes elgiamės pagal šitos modelius. Taigi pasižiūrėsim, kokia ta situacija dėl blokų, dėl įvairių kenkėjiškų programų. Tai yra 4 lazdos ir 8 taurės. Ir toliau yra 7 kardai. Tai matosi, kad tokia situacija tikrai, kad tokia judri, kad vyksta kažkokie ir pasikeitimai, kad tai nėra kažkokia statika, bet kad vis mūsų tas protas ar mūsų ta pati esybė, kaip 4 lazdos, tai man ir asocijuojasi su mūsų širdimis, su tuo, kas mes esam, kad tai yra tokia namų korta, bet mūsų širdis yra mūsų namai, tai kaip mes matom, jinai yra tokia graži, žydinti ir daug visko čia atsiveria, bet taip pat mes prisiimam iš šitos namus ir kažkokias apgavystės, kažkokias situacijas, kad tas pasaulis mums kartais atrodo kažkoks nedraugiškas ir tai yra liktai kažkoks savotiškas veidrodis mūsų minčių, nes čia matos tai kortai kaip kažkoks liktai atspindys ant vandens ir kažkokios lapės aplinkui, taigi matosi, kad ta mūsų kūryba sukuria tas situacijas, kažkokius kenkėjiškas programas ir vis dėlto matosi, kad mes norim iš to išeiti, kaip 8 taurės, tai mes ir kalbėjom, kad dabar toksai metas, kai lengva keisti tas programas, įsitikinimus, bet matosi, kad nauji ateina ir pasižiūrėsim, kasgi čia daugiau, ką kalbės, tai kokios kliūtis, blokai, tai 2 kardai matosi ir čia 4 monetos ir toliau yra 8 monetos, taigi, kad nuolatinis toksai veiksmas ir kažkoks prisirišimas ir tų išeičių ieškojimas, taigi matosi, kad tie blokai pastoviai, lyg tai vieni paleidžiami, kiti priimami, kad tai vyksta toks pastovus procesas ir kad tai vyksta pasąmonės lygmenį, kad mes kažkokius ir matosi, kad prisijimam kenkėjiškas programas kaip 4 monetos, kad mums atrodo, kad tai yra tai, kas reikalinga, galbūt kažkokiam lygmenį mes ir galvojam, kad tai mums saugu ir suteiks daug gerybių ir viskas nusėda į tą pasąmonę ir sukasi tas toksai, kaip 8, toksai ratas ir kažkokios situacijos ateina, vienas išeina, kitos ateina ir vyksta tokia kūryba ir kažkokie prisirišimai, kad kažkokie persijojimai, lyg tai mes norim kažką paleisti, kažką priimti, taigi tos girnos matosi, kad malasi ir kas toliau tada, kaip atsilaisvinti nuo šitų blokų, tai yra teisingumas, tokios svarstyklės ir tai yra tūzas lazdų ir toliau yra 5 taurės. Tai matosi, kad verta vis dėlto pasverti tas situacijas, kurios tave stabdo nuo progreso, nuo augimo, kur atima iš tavęs energiją, kad
kad tau padės atsilaisvinti ir kad šitos girnos amžinos nebesimaltų ir kad tu nebūtum prisirišęs prie tų kenkėjiškų programų, nes matosi, kad čia 2 kardų šitoj kortoj tai dažnai būna, kad akis užrištos, žmogus nežino, ką rinktis, ar tą šviesą, ar tą tamsą ir kažkokią iliuzinę būseną. Taigi, jeigu tu nori atsisakyti šitų blokų ir tiesiog nebekurti tokių situacijų, tai labai atsakingai mąstyti ir kalbėti, nes tai materializuojasi labai greitai ir tiesiog net pasverti širdimi, kaip tas teismas, tai matosi tokios svarstyklės ir tiesiog prieš priimant, prieš leidžiant nusėsti į savo vidų, į savo pasąmonę, tiem žodžiams, toms mintims pasverti, ar tave tai neužšaldys, nenuliūdins, kažkokių nesukurs negatyvų, ar ta mintis, tas žodis tau suteiks energijos, kad gali tiesiog širdimi išjausti, ar tu jauti kažkokį, jeigu tu nori pasižiūrėti, ar tai teigiama ar neigiama, kokią įtaką turės tau, tai kaip per šitą kortą tiesiog širdimi galima pasverti, pasimatuoti, ar tau suteikia tai šaltį, reiškia reikia atmesti, nepriimti, ar tau suteikia šilumos ir gyvybės, kad tiesiog širdis suspurda ir priima, tai matosi, kad tokios yra svarstyklės ir ant jų reikia sverti, o tas svarstyklės tai tavo širdis ir kūno tie pojūčiai, kad gali žmonės tai patirti, tiesiog pasverti, pajausti, ką priimti, o ko tiesiog neįsileisti į savo kūnus. Ir pasižiūrėsim, koks tada rezultatas bus, jeigu pasinaudosi šituo patarimu. Tai tada tūzas kardų ir tada vežimas ir tada 10 kardų. Tai matosi, kad baigsis kažkokios situacijos skaudinančios, kad tu, kai tokį teisingumo filtrą įdiegsi į savo erdvę, tai baigsis tos situacijos, kurios tave skaudino, kad joms ateis pabaiga, kad jos tiesiog negalės pasiekti tavęs ir kad čia stovės toksai gynybinis kardas, kaip tūzas kardų, tokia išmintis, toks sugebėjimas, toks filtras, filtruoti, kas tau yra naudinga, kas tau yra žalinga. Taigi visas šitas negatyvas, to, kad tau nereikia, tiesiog atkris ir tu būsi apgintas ir galėsi šitą energiją panaudoti kūrybai ir kad tai suteiks tau didelės jėgos, žinojimą ir tokį dar didesnį tikėjimą šviesos jėgomis, susijungimą su šviesa, nes ir čia matom tokios šviesos gijos tiesiog tave kviečia judėti pirmin ir tu toks esi apsaugotas ir čia irgi šviesa susijungia su šviesa esi. Taigi pasižiūrėsim, o kasgi toliau tada, kai tu išmoksi šitaip elgtis, apsiginti, nekurti to, kas tau nereikalinga, negaminti tų naujų blokų, neįsileisti to į savo gyvenimą. Tai kas tada toliau? Tai yra pasaulis ir tai yra riteris monetų ir toliau yra aukščiausias žynys. Tai matosi, kad tu toksai tapsi užpildytas kaip aukščiausias žynys, tokia išmintis ir galbūt tu pasidalinsi šitą savo praktiką, tos sugebėjimus su kitais žmonėmis ir kad tu tapsi toksai užpildytas ir kad tu surasi savy viską, kas reikalinga ir kad tu būsi toksai kūrėjas per savo širdį, tu sukursi visą pasaulį, tiesiog to, kas tau reikalinga ir kad tu judėsi per gyvenimą lėtai, užtikrintai, kad tu judėsi tenai, kur tavo vertybės tave kviečia ir su didelė išmintim ir tokiu kūrėjo, bendra kūrėjo žinojimu, sugebėjimu, gale. Ir pasižiūrėsim, koksgi patarimas šviesos jėgų, tai yra pažas lazdų
ir toliau yra čia mūza įkvėpimo arba karalius lazdų. Ir toliau atsiskyrėlis, tai toksai patarimas, kad tu visus atsakymus gali rasti savyje, kad atsigręžk į savo vidinę tą šviesą ir tenai kur tą savo realybę ir kad kažkokį laiką skirt buvimą su savim, bet taip pat ir kai tu rasi tos atsakymus, tai tu ir tavy užsidegs tokia ugnelė ir tu tada eik į išorę ir tu patirk tą gyvenimą, kad tai panaudok tą ugnį, tos atsakymus, tą aistrą, tą kūrybą, ką tu rasti savo širdyje, tai spinduliuok į išorę ir kad kaip šita ugnies energija atsiskleisk, kad tu panaudok tai pasaulyje, kad tiesiog tai sukurs labai daug gražių dalykų, kad šita energija lazdų tai yra kūryba, aistra, toksai įkvėpimas, degimas ir taip pat ir kitų žmonių uždegimas savo pavyzdžių, kad tai įmanoma, toks įkvėpimas šitam atsiskyrėliui eiti į plačiuosius tos vandenis, pasidalinti savo tą sėkmę, kaip tau pavyko, kad tu gali ir kitus žmonės atvesti į tą gausą, į tą kūrybą, kad tai yra svarbu realizuoti save, atsiskleisti, parodyti pasauliui ir kad matom, kad tos blokus dabar mes galim juos vėl sukurti, bet taip pat yra toksai širdies filtras, kur mes galim ir neįsileisti, ir nesukurti, kad tiesiog, kaip matom per šitą kortą, tą teisingumą per savo širdį mes galim pasverti tą situaciją, tą žodį, mintį, ir jeigu jinai yra netinkama, tai net ir jos neįsileisti savo erdvę, ir taip mes nesukursim tų naujų blokų, tų negatyvų, tų programų, kurios labai norėtų čia į tą pasąmonę įsibrauti, bet mes jau dabar sugebam tai valdyti. Ir pabaigoje ištrauksiu dar vieną 7 energijų orakulą, koks čia paskutinis žodis šiandien šią temą, apie ką tai tokia švytinti mintis, tai toksai kvietimas ir mąstyti pozityviai, šviesiai ir taip pat susišaukęs su ta ugnies energija, kaip matosi, čia viskas spinduliuoja, žydi ir kad tai yra aistra, kūryba, kad kiek tavo tos mintis gali daug energijos suteikti, taigi ir kvietimas, kad tai naudoti protingai, kad kontroliuoti, tiesiog netaškyti tų žodžių, tų minčių į erdvę, nes tai yra kūryba, tai yra stipru, tai labai materializuojasi greitai ir gražios šiandien gėlės, pradžioj lotosas, pabaigoj rožė, taigi matosi, apie ką šiandien mums visata kalba, kad tiesiog būk dėkingas ir sek savo mintis, savo žodžius, nes tai yra labai galinga jėga ir kad būtų tas kūrėjas, bendra kūrėjas, to grožio, harmonijos ir linkiu jums gerą laiką ir iki kitų kartų, myliu jūs visą.